Sveiki, aš esu Mindaugas Bilius, laidos Paralimpinis iššūkis vedėjas. Šiandien mes esame krepšinio salėje ir turime dvi brolių poras. Broliai Lavrinovičiai ir broliai Skučiai. Taigi, broliai, aš norėjau jūsų paklausti, čia turėjo tokį lengvą apšilimą ir koks tas pirmas įspūdis? Nėra kojų. Kojų nėra, rankos silpnos ir nedamitam dar krepšį. Bandžiau mest nuo vežimėlio, tai nelabai iš trečio kartą damitų į krepšį. Tikitės laimėti? Garbingai pralošti reikia, kad tai, nors nesausai, kad tai būtų... Iš karto pirmą kartą ir gavom stipriausią priešininką. Jiems tai bus iššūkis, manau, nes vienas dalykas yra pabandyti atsisėdus mesti, ten damėti ir nedamėti ir ten kažką pavažiuoti truputėlį, bet žaisti yra kur kas sunkiau. To metimo, tai jie gal ir labai nenukenties, jie mesti prisitaikė, pasėdėjo, pabandė, galės, bet jiem valdymas vežimėlio bus tikrai sudėtingas dalykas. Na tai ką, iš tikrųjų linkiu sėkmės ir pažiūrėsim, koks tas bus paralimpinis iššūkis. Vienas, du, trys. Yes, tai. O, pagal. Ui, balda buvo, tai žėjau. Eik tu sau, taip, babai. Kaip tu sau, kaip tu sau, tai kaip, čia ne... Pasą daro. O, geras. Yeah! 5 sekundės. Daryk, į ką čia? Ui, balda čia. Ne, ne, čia ne balda. Opa! Čia, užblokuojam. Simas! Mano. Eik tu sau, kaip jis... Gerai, stovok, broli, stovok! Nepatėta ilgos rankos, nepatėta. Simas! Nu visio, daug užcentruosiu. Davai, centruosiu. Pasas? Davai, davai. Turiu metimą. Neblogas. Na ką, varžybos įvyko. Koks rezultatas? 13-15 suskaičiavom. O jūs gerai skaičiavot? Gerai jie suskaičiavo? Gerai. Jo. Gerai. Atėjo ir mums laikas pralošti. Pralošė, dar labai nusiminėt. Ne, žinokit, čiagi... Stipriam priešininkui pralošė. Jo. Ir stipriam, ir dar kaip turi komandai draugą. Gryba, tai ką padarysi, nu, patiko labai, net įmetėm, vat, kad labai džiugu, kad pavyko įmes. Kad 5 taškus? Leido mums, jo, 5, nu čia 5. Tai čia labai daug, o koks tas įspūdis, vat, sėdint, aš nebejoju, kad skiriasi, nei tu turi kojas ir lakstai, ne? Jo, žinokit, viskas tas pats, krepšinio supratimas tas pats. Tik tai trūksta gal mums tas... Technikos valdyt vežimėlį. Taip. Trūksta technikos ir tavo mintis yra, kažką nori padaryt, bet tu nesugebi. Dar atskirai, rankos atskirai, kamuolis atskirai. Norisi kojom padėt dar, bet kojos pririštos. Jų žaidimas, tai manau, kad jie tikrai gerai sužaidė ir įmetė taškų ir judėjo visai neblogai, kaip pirmą kartą, tai aš manau, kad jie padarė tikrai fantastinius dalykus, kaip ir sakė, aišku, daug kas atsilieka, bet tikrai tos emocijos tikrai labai geros buvo ir mes tikrai pasisėmėm kažko, tai irgi su Vytu dalyvaudami. Džiugu, kad priėmė tokį paralimpinį iššūkį pabandyti neįgaliojo vežimėlį, pažaisti krepšinį. Tai buvo paralimpinis iššūkis ir aš laidos vedėjas Mindaugas Bilius. Iki kitų kartų.